Kodėl jūs deginat? Ką? Su šakė dar puola. Čia gesina, o jisai degino. Tu durnas toje, kartu durnas, ką? Važiavau pakeliui, ruošiamės vestuvėms. Rytoj mano sesės vestuvės. Ir pamačiau nuo kelio didžiulis gaisras. Žiūriu, yra posakis. Pasukau. Nu, dar reikėjo paėti truputėlį. Taip jau, pažiūrėt, kas čia vyksta. O čia vienas vyrukas su šakiais įkursto čia visą tą gaisrą. Vieną kupę to patytos kuriam. Va. Vienam pakalbinsiu, ką jis pasakys. Jūs čia deginat? O kaip, kodėl jūs deginat? Kaip? Taigi negalima degint, ponas. Kaip? Taigi, ką jūs darot? O kodėl jūs deginat šitokį kiekį? Taigi ir žemė išdega. Ir kiek dūmų jūs čia paleidžiat. Ir dar panašu, kad išgėrės. Ką? Nu, blamba, kiekit. Beprotystė. Kaip gaisras čia? Kaip dūmo čia gaisras? Jis išgėrės ir dar su keturačiu važinėjęs. Be registracijos, be nieko. Kai čia kupetos. Ta prasme, man karšta. Iš didžiulio atsumo karštis. Čia tokį kiekį šito viso gėrio. Eina savo. O, čia netgi skraido. Degantis tie. O, pakūrė kitą krūvą, kur aš čia kalbu. Ne, nu žmogus beprotis. Gyvūnai ganosi, karvės. Miškas šalia. Pleška viskas. Ir vienas girtas žmogelis stovi, su šakė kūrena viską. Kodėl jūs deginat? Ką? Su šakė dar puola. Taigi negalima taip daryti. Jūs išgėrės, deginat, tai dar su keturačiu važinėjat neblaivus. Nu, kažkaip tai ne visai patriotiškai elgėtės. Va, degtukai rankose. Optimalinė degtukai. Bet ar jūs žinot, kad negalima deginti laukų? Galima. 120 dabar pakom. Ne, nu man įdomu, ką jūs pasakysit. Nu, tiesiog, taigi negalima deginti. Galima. Kaip galima? 112 dabar. Nu, paskambinsiu, bet kodėl galima? Niekada negalima būdavo. Galima. Galima, 112 dabar skambinsiu. Tu visą gyvenimą degini. Neišjungsiu. Neišjungsiu. Nu, va, jeigu galima, tai galima. Ko? Ko? Garsia kalbė, junkis. Tik šiaudus savo laukuose galiu deginti. O... Ai. Čia pleška didžiulis laukas pakeliu link Pabradės. Nu ką sakė? Kur jūs, pažiūrėkit, ką jūs darot, kur čia bus galima tokius laukus deginti? Tik jeigu nesuvaldysit to gaisą, jūs dar išgėrės plis esat. Eina šiek tiek ugnis. Va, atvažiavo gaisrinė. Sulauksime gaisrinės. Ponas, galit nebeskambinti, atvažiavo gaisrinė. Jie to pasakys, ar galima, ar negalima.
pasakykit trumpai, ar galima deginti, ar negalima? Nieko nebūt. Negalima? Ne, negalima. Nu tai reikia dar į policiją kviest. Reikia. Kaip jūsų vardas pavardė? Negalima deginti. Gali. Negalima. Gali. Gaisrininkai gesins. Gali. O kam jūs prisiskambinot kam nors? Ką sakė? Sakė rytoj. Rytoj sakė paskambinti, tai jau dabar dega visas laukas. Rytoj prisiskambinti. Visas laukas dega, jis sako, degint galima, prisiskambinsiu ten rytoj kažkam. Čia gesina, o jisai degino. Tu durnas toje, kartu durnas, ką? Ką tik atvažiavo gaisrinė, tu čia dabar pakūrinėjai dar. Ne, nu, durnelis, nu kažkoks. Šitą pavyko užgesinti. Kur šią blemba pavyks? Durnių durnius. Blemba vis tiek teko. Jisai padeginėjo toli... Jisai toliau padeginėjo. Paskambinkit, paskambinkit. Tas žmogus, jis ką tik pakūrė vėl su žaptuvėliu. Tai durnius, jūs gesinsit, tai durnius... Aš matau, kad tu... Nepasako, gerai, nepasako. Va, žmogus, kuris pakūrinėja. Eilinį kartą parodo tiesiog, kad alkoholis ką daro. Žmogui jis visiškai negalvo. Atvažiavo gaisrinė, gesina gaisrą, jisai čia patoniai pakūrinėja kitus gaisrus. Blamba. Atvažiavo gaisrinė, viską gesina ir dar tas vyras mane pradėjo gaudyti. Kai aš jau norėjau išeidinėti iš ten, jis mane pradėjo gaudyti, kad aš neišeičiau iš ten. Tai supratau, kad jis kažkodėl norėjo mane ten dar palaikyti. Ir dar kalbėjosi telefonu su kažko, tai galbūt ten dar kažkas turėjo ateiti ir padėti mane kažkaip, nežinau, gal šitą medžiagą pasiimti. Ir išvažiuojant dar pamačiau kažkokius tipelius aplinkui ten trainiusi. Atvažiavo dar vieno gaisrinės mašina, tai viską ten bus sutvarkysi, aiškia, tą gaisrą. Pakeliui važiuodamas paskambinau į policiją, pranešiau apie tokį tipelį, kad jis ten yra vietoje, kad jis aiškiai padegė gaisrą. Ir žodžiu, su manim, jeigu reiks, susisieks tą policiją. Visą gyvenimą degė. Visą gyvenimą degino. Gyvenimą degino. Gyvenimą degino. Tas pasakymas, kad visą gyvenimą degino, tai reiškia... Visą gyvenimą degino. Galima deginti. Tas, kas darai tą dažnai, tai reiškia taip, kad jau kaip taisyklė tampa, kad tai galima. Ne, degint žolės tikrai negalima. Tai vat noriu šito video, kad būtų irgi toks tikslas, kad žolės degint tikrai negalima. Visiems pasakyk ir jeigu pamatai, kad kažkas degino su drausmink. Čia seni laikai, kad degintų kažkur, tai gal dar ten ūsienį, kokiuose neįsivyščiuose valstybėse degina. Pas mus nebedegina žmonės. Labas rytas. Čia yra mano antras užfiksuotas gaisras. Pirmas gaisras buvo toks rimtas užfiksuotas ežerėlėje. Čia galiu pažiūrėti video iš to... Iš to gaisro. Ne, esu gaisrų matęs daugiau, bet čia toks antras rimtesnis reportažas. Reikia keliauti ruoštis vestuvėms. Rytoj mano sesės vestuvės. Egle, sėkmės tau rytoj. Labanakt.